Μελεκτρίν. Naujas Land Roveris Defenderis. Mes dabar važiuojame autostradoje. Apsukų gal 2000, važiuoja tyliai, minkštai. Ta pakaba važiuoklė, jinai, aš nemoku pasakyti, čia kažką tokio prabangos jausmo kažkokio tokio duoda. Va. Naujos mašinas labai taip stipriai gal nelaužysim, bet pabandysim tikrai žvirkelius ir kažkokį nedidelį offroadą. Nu, bet šiaip jisai pirmas įspūdis nuo jo, tai nu, wow. Pojūtį to senojo Defenderio, tokio seno visuolygio, kur vairas truputėlį vos vos šalia. Aišku, vietos ne per daugiausiai kojam ir šitam, nu, bet važiavimu, kad ir bekeliai, ir asfaltų, nu, jis tiesiog prabangus visureigis. Aplinkui nepravažiuosi, nes labai statų, lengvai galima persiveržti ir ten į mišką nuvažiuoti. Karjeras, ten yra karjera, ten irgi nėra. Mes nežinom tu šitas, litviškas karjeras. Bet litviniškas ten. Jo, ir mes pravažiavom jo. Pavyko. Neužmiršk pažiūrėti, kiek kainuoja traktorių pirkėti. Ką radot? Atsisimėjau. Čia šalta. Šalta. Sutikit, superinis vaizdas. Ir ne tik tai dėl to, kad gamta aplink gražu visur, bet iš ties, kad mes turėjom puikią dieną su labai įdomiu automobiliu, su Land Rover Defender. Jeigu jūs tikitės rasti tokį automobilį, kuris būtų tikras visureigis ir dar plus puikiai važiuotų įprastais keliais, asfaltuotais, žvirkeliu ypatingai, būtinai išbandykit Defenderį. Aš pažadėjau žmonai reportažę daugiau nesakyti wow, bet jis tikrai wow. Tau patiko? Gerai. Eric, do you like our event? It's very, very, very nice. I mean, the drive was perfect. Some very interesting places haven't seen before and wouldn't have found them by myself. And the evening, very special. I mean, I really like the atmosphere and the organization. Everything is perfect, really good. And I absolutely liked it. Very nice. Bet rozų merginų miestį pamačiau, maniau bus stebuklas ar gyvas. Ir mano širdis jėmė plakti karščiau ir vėl pasijutau, kuo aš gyvas. Two, break three, break one,
Break two. Break three. Super. Break four. Kaip Andrius iš Estijos, šnekantis lietuviškai. Jo. Kaip jums patiko mūsų renginys? Jeigu kitą kartą reisi pirkę, tai esi. Okei. Aš tai filmuoju tam, kad parodyti, ką prarado tie neištvermingiausi, kur išvažiavo namo. Kad dar nustebins nemyra, kad vienas bus gabalas su varškė, kitas su aguono. Galvas palsėjo. Palsėjo, oras užsakytas. Tai visus išleidom pinigus ant oro. Tai va, jautė, labai jautė. Pasistengėt šulolį organizatorių.